2017 m. lapkričio 29 d. Lietuvos Respublikos konsulo Vaclav Stankevič kvietimu Punske, Vidugiriuose, Seinuose ir Suvalkuose lankėsi profesorius Liudas Mažylis. Šių metų kovo 29 dieną Vokietijos užsienio reikalų ministerijos diplomatinėme archyve jis surado nutarimo dėl Lietuvos vasario 16-osios nepriklausomybės paskelbimo originalą. Labadiena. Šiandien jūs lydite profesorių Liudą Mažylį. Kokia vizito programa? Ką aplankysite? Kur jau buvote? Koks tikslas? Vizitas prasidėjo nuo to, kad aš atvažiavau į Kauną, suradau profesorių Mažylį, teko konsultuotis telefonu, bet suradau, nesu kaunėtis, o klaipėdėtis, bet pavyko surasti ir su gerbimu profesoriu ir ponia Aldona atvykome pirmiausia pagal programą į Punską, pakeliui geografiškai tai yra patogu, tai jūs kaip girdėjau su profesorium kalbėjote, jau įvyko susitikimas Punske, labai džiaugiuosi. Dabar važiuosim į Vidugirius, vėlgi geografiškai pakeliui į Seinus. Po Vidugirių apsilankysime Žiburio mokykloje, bus tenai susitikimai. Na ir man labai norėtųsi ir mano kolegoms iš konsulato, kad profesorius pabendrautų su mūsų tautiečiais Suvalkuose. 17 valandą Lenkijos laikų susitikimas Suvalkuose su Suvalkų skyriumi. Tai ten žmonės taip pat lauks. Gaila, kad 17 valandą, kadangi norim kuo greičiau profesorių sugražinti, suprantame, kad žmogus labai žinomas, populiarus Lietuvoje ir labai užimtas, bet vėlgi suvalkiečiai paprašė 17 valandą ir ne anksčiau, bet tuo pačiu būtinai turi būti susitikimas, jis ir bus, kadangi daug kas iš jų dirba. Tai, kaip minėjau, vakare bus susitikimas Suvalkuose, o iš Suvalkų jau sugrįšim į Kauną. Labai esu dėkingas, kad profesorius surado laiką, atvyko į mūsų kraštus. Tai yra, kad profesorius atvyktų, yra mūsų bendruomenės iniciatyva. O tiksliai sakant, tai pirmoji iškėlė tokią idėją ponia Irena Gasperevičiūtė, sako labai neblogą, kad profesorius Liudas Mažylis apsilankytų pas mus. Tai pavyko realizuoti, tai čia ne tiek mūsų dėka, kiek profesoriaus dėka, kadangi jis mielai sutiko apsilankyti pas mus. Ir tokiu būdu aš sakyčiau, kad šiandieną su to vizitu mes pradėjome šimtmečio renginius Suvalkų, Punsko, Seinų krašte. Labadiena. Punske svečiuojasi profesorius Liudas Mažylis, radęs vasario 16-osios aktą. Pasakykit, kaip jaučiasi mokslininkas, atsivertęs dokumentą, turina akinius pirmiausia, ar jaučiasi iškart kaip Kolumbas? Nu, gal veikiau kaip Kolumbas, o iš tikrųjų turėčiau patikslinti, kad prieš akis atsivėrė ir prieš akinius va šituos, pirmiausiai tai ne pats popierius, ne dokumentas, o archyve man pirmiausiai leido dirbti su vadinamaisiais mikrofilmais. Tai aktą pirmiausiai aš pamačiau taip pat kaip mokyklos, va čia būtų juodoj lentoj, baltom raidėmis, buvo negatyvinis vaizdas, atvirkštinis ir reiškia tenai reiškia buvo tie 20 parašų signatarų, dar 20 parašų po vokiškų tekstų ir vat visiškai neseniai prieš porą savaičių aš atsitiktinai atsiverčiau, kągi aš užsirašiau, nes aš važiavau ieškoti daugelio dokumentų. Ir pirmiausiai prieš akis išlindo vadinamasis gruodžio 11-osios tekstas deklaracijos ir pas mane atsirado įrašas, kad jau buvo prabėgęs tas puslapis ir tik tai man reiškia, kad palauk, čia tie parašai, kuriuos aš šiaip ar taip mintinai žinojau. Tai va, tai ir tada sugrįžo, reiškia, jos telė atgal, o tada buvo 20 dar minučių, labai sunkių, nes atsirado gruodžio 11 aktas, o nėra vasario 16. O jis pasirodo buvo tam pačiam aplankę prie kovo mėnesio dokumentų, kai Vokietija pripažino Lietuvą nepriklausomą valstybę ir va viskas tada susidėstė. Nu, kadangi viskas ėjo taip, bet nuosekliai, vienas po vieno, tai tokio, vat, kaip jūs sakote, kokio tai, kad išprakaituotų veidas, nu taip kaip ir nebuvo. Bet reiškia, nu pirmas žodis buvo, kad tai labai gražu. Mhm.
kažkodėl pirma įspūdis buvo estetinis toksai, puiku, nuostabu, gražu. Ir turbūt didžiulis džiaugsmas, nes iš tikrųjų visi ieško akto. Mato, džiaugsmas tai jau čia savaime, čia yra, reiškia, suradėjo džiaugsmas, žinoma, bet turbūt daug netikėtesnis, tikrai nuoširdžiai netikėtesnis buvo tas visuotinis džiaugsmas, kuris paskui, kaip sako, ištryško kaip fontanas, nes jokio kito jausmo, nu, turbūt neišgirdau iš žmonių, kaip kad, reiškia, būtent didžiulis džiaugsmas, kad tai, ko labai trūko, ir paskui per ilgus mėnesius, nu, taip kalbantis vat, su žmonėm, išeina, kad taip, mes žinojom, kad buvo dokumentas, mes žinojom, kas jame parašyta, žinojom, koks jis svarbus mūsų laisvės ir suvokimų ir orumo pilnavertės valstybės savivokai, bet nu, vat, popieriaus šito iš tikrųjų trūko. Nes, nu, kaip dabar, kitos tautos, tai jos turi tokius, ką lietuviai, kažkokia kitokia praganė, pametė, reiškia, neteko kažkodėl, ne mūsų kaltė, reiškia, bet jisai, vat, jame atsirado, nu, ir nieko nuostabaus, kad tokia tuštuma, kuri buvo turbūt visuose mumyse, nu, vat, nėra trūksta, jinai užsipildė. Nu, ir aišku, tas vienintelis žodis tinka, džiaugsmas.